Labas vakaras, bet seif Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis mes keliamės į įmušį kamuolį. Tranzicija. Puikiai žaidžia Labas Gasijus Tumis Serbijos jaunimo rinktinėse. Praeityje žaidusiam susidaro įspūdis, kad net ir metimą iš trijų taškų zonos jis yra pagerinęs. Kalilas Tomasas 2+1 ir atlikdamas šį perdavimą, tačiau klaida ir Lakleinas Andersonas uždirba. Virginijus Šeškus, o Labas Gas greitajame puolime taškus renkas. Kol kas Jonavos ekipos rotacijoje Kisielius. Aišku, nesakau, kad Laimonas Kisielius yra NK pozicijoje pelnyti taškų. Na čia išimtis, čia visiškai išimtis ir Beno dar nepakėlė. Nuo suolo klausimas galbūt ir nepakels, o Justinas Ramanauskas iš trijų taškų zonos. Pernai nacionalinėje krepšinio lygoje taip pat žaisdavo visiškai laisvas metė Nedas Roluševičius ir Ignas Sargiūnas nubaudžia dabar Jonavos komandą. Na, Nedas, aišku, Justinas Ramanauskas. Na ir vėl, kas čia per gynybą, jūs man paaiškinkite. Justinas Durkiamas. Čia jau jo stiprybės, jeigu jis rešyt. Keturiomis pražangomis esantis Lakleinas Andersonas ir Sargiūnas pataiko iš toli. Savo deficitą šiek tiek sumažinti prienų Labas Gas ir tą daro Kleičius pataikydamas iš toli pataiko. Jonavos komandos legionierius Kleičius 2+1 pražanga. Pražanga turėtų pranašumų gerai, nusimeta kamuolį Vitalijus Kozys Justinui Ramanauskui ir šis Kozys. Nuo Lakleinui Andersonui šis iš toli ir Zimrašai Kleičius pasileidžia greitą ataką. Andersonui, na, nereikia prasižengti, geriau praleisti 2 taškus. Tokiu jis, Sargiūnas su Venskumi ir Erikas Venskus. Krauna kamuolį iš viršaus. Pataiko Ramanauskas, o čia Parasovičius greitoje atakoje ir labai lengvai į viršų kyla Ivanas Parasovičius. Nereikia, be abejo, tos paskutinės atakos į Jonavos klubas. 93-77. 16 taškų skirtumų galiausiai iškovota pergalė.